Aš esu Kristina, tinklaraščio ir žurnalo Gatvės meno galerija įkūrėja, idėjos autorė. Ir šiandien su jumis sveikinuosi iš unikalios, tokios vienintelės erdvės Vilniuje, atviros Gatvės meno galerijos Open Gallery. Ir šiandien aš nusprendžiau jūs pavedžioti po šią galeriją, parodyti savo mėgstamiausius top 5 kūrinius, na ir trumpai apie juos papasakoti. Tad kviečiu pasivaikščioti. Eidami į Open Gallery, pakelkite akis į viršų. Čia jūsų laukia žirafiukas Nino. Jis atkeliavo iš Kauno zoologijos sodo ir jį pavaizdavo, jį čia perkelė menininkas Justinas Žožo. Įdomu tai, kad šis menininkas iš tikrųjų turėjo nugalėti savo aukščio baimę tam, kad sukurtų šį kūrinį. Na ir matome, kad tikrai buvo verta. Kas dar įdomu yra tai, kad šis žirafiukas simbolizuoja laisvę. Na, iš tikrųjų paradoksalu, bet gyvūnai iš zoologijos sodo jie tos laisvės nepatiria. Ir taip savotiškai meno pagalba perkeldamas žirafiuką čia į Open Gallery, menininkas parodo jam atviras platybės, parodo jam miestą. Ir taip iš tikrųjų suteikia laisvę, o visa Open Gallery ir yra, visi Open Gallery kūriniai yra apie laisvę atgimimą. Taigi, kitą kartą eidami, pakelkite akis ir pasisveikinkite su šiuo žirafiku Nino. Na, o dabar einam toliau spalvingų kiemų ir čia vėlgi pakelkime akis į viršų ir čia matome garsaus meniko Ernesto Zacharevičiaus sukurtą berniuką, kuris žaismingai laipioja po Open Gallery erdvę ir žaidžia, nes žaidimas taip pat yra laisvė ir laisvė žaisti, laisvė kurti, būti savimi. Apie tai man yra šis Ernesto kūrinys. Na, o čia vienas mano mylimiausių Open Gallery kūrinių ir jo autorė yra iš Visagino kilusi menininkė Marija Tiurina, kuri šiuo metu gyvena Anglijoje. Mergina išvyko gyventi į užsienį dar būdama maža, bet kai prisimena Lietuvą, tai Lietuva asocijuojasi su žaluma, miškais, grybais, uogomis, na, viską, ką mes matome gamtoje. Na, ir šis kūrinys irgi atspindi tai, kaip jinai mato Lietuvą, kaip jinai mato savo gimtąjį kraštą. Ir šis piešinys pavadinimu Lizdas minties paukščiams. Mes matome merginą, kuris skaito knygą. Ir visa tai, ką jinai skaito, ką jinai mato, jinai geria į save ir jinai pastebi, kad visa tai ją veikia ir formuoja jos pasaulį. Man už nugaros matote Eglės Žvirblytės, menininkės kilusios iš Lietuvos ir taip pat išvykusios gyventi į užsienį, kūrinį Hey baby, let's make all the mistakes we all wanted to make. Šis kūrinys man tikrai labai rezonuoja ir primena, kad iš tikrųjų nėra jokių klaidų gyvenime. Viskas mūsų gina, viskas mūsų praturtina ir galbūt tai, ką mes laikome klaida, būna kartais pats didžiausias nuotykis, pats smagiausias, įmintiniausias įvykis mūsų gyvenime. Tad drąsiai gyvenkime, drąsiai kurkime ir nepatinkim to klaidomis. Menininkas Linas Kaziulionis Open Gallery yra padovanojęs ir sukūręs net 3 didelius piešinius ant sienos. Ir man už nugaros matote vieną jų pavadinimu informacinis burbulas. Ir šis piešinys man labiausiai patinka iš Lino sukurtų piešinių čia Open Gallery. Ir patinka tuo, kad labai gera žinutė yra užkoduota jame. Matome ponę, damą, kuri nužengusi iš senovinio paveikslo ir ant jos yra burbulas, spalvotas burbulas. Na ir mes visi esam, kiekvienas, tam tikrame informacinėme burbule, mes apsupame save žmonėmis, kurie panašiai masto ir mums atrodo, kad kiti irgi taip pat masto. Taip pat mes gyvenam informaciniam amžiui, kuomet labai daug informacijos mums pasiekė ir mums reikia atsirinkti, na, kur yra tikrasis faktas, o kur yra melagiena, kur yra fake news. Taigi šis kūrinys yra apie tai. Jeigu norite plačiau ir daugiau sužinoti apie Open Gallery darbus, tai labai kviečiu atsisiųsti nemokamą Open Gallery programėlę.
Ten rasite kelis audio gidus, kuriuos galite pasirinkti pagal trumpumą, kiek laiko turite, pagal stilių, ar jūs norite išsamiau sužinoti apie menininkus, o galbūt norite kažko lengvo, humoristinio, tuomet tikrai rekomenduoju šventinio bankucheno audio gidą. Na, o aš tik tai trumpai pristatau ir kviečiu plačiau, daugiau išgirsti būtent pasiklausius audio gido. Ateikite, pasiimkite ausinuką ir pasivaikščiokite.